Labas rytas visiems, dar vienas rytas ir šis kartas toksai kitoks, nu aš ne viduj miegojau, miegojau štai prie tų vėliavų ant žolytės su palapiniai, dabar vėl čia pas mane viskas kraunasi, viskas fancy, ofisiukas, gaila aš tokio ekrano neturiu, bet na pas mane toks biški kuklesnis. Ir vakar buvo rugsėjo paskutinė diena, šiandien spalio pirmoji. Ir dar po vieno mėnesio aš nuvažiavau per 4 mėnesius 8016 km per 473 valandas. Tai dabar jau prakeliavau 122 dienas. 122 dienas nesu Lietuvoje. Wow! Kosmosas. Ir šiandien į Oslą. Bet pradžiai, Eligijus sakė, čia yra dušai, galiu pasinaudoti. Tai manau, nusimaudysiu pirmą, sumontuosiu vlogą, pavalgysiu ir tada jau ramus galėsiu važiuoti į Oslą, čia mes nuo Drameno yra iki Oslo 2,5 valandos kelio. 40 km iki Oslo, tai tikrai netoli. Ir sukilimas tik tais vienas kalnas, čia mes nuo Drameno, toksai kalniukas, na, chill. Smagu, 4 mėnesiai. Žinau tikrai, kad bus 6 mėnesiai, bet kiek po kablelio sunku pasakyti. Kiek iki kalėdų sunku pasakyti, bet 6 mėnesiai tikrai bus ant dviračio. Na, todėl ta proga, kaip po kiekvieno mėnesio, kaip ir po praeitų mėnesių, aš braukiu liniją. Nu, kad tiesiog nepasimeščiu. Būtų tada tikrai sudėtinga. Prasideda naujas mėnesis. Super. Dėkui už viską, buvo smagu. Buvo smagu. Gerų darbų. Gerų varžybų. Jo, kitas metas jau. Į Dalsnybą. Per valandėlę. Ne, dėkui. Čia mano varžybos. Jo, čia tavo asmeninis. Jo, kova su savim. Reikia iššūkį gyventi. Reikia. Kol dar turiu smarvės. Nebūtų įdomu gyventi, jeigu iššūkį nebūtų. Nu, tai taip. Nieko palinkėsiu jūsų viso geriausiai. Ir iki kalėdų grįžti. Jo, reikia kalėdų grįžti. Sniego daug negalėtų palinkėsti. Nu, jo. Plikledžio. Plikledžio negalėtų grįžti. Gerai. Gerai. Na ką, Drameno kalnas. Baigiu užkilti. Easy. O prieš 4 metus, tai man buvo turbūt vienas sunkiausių kalnų savo maršrutė. Per 2500 km nuo Kauno iki Larviko. O dabar tai? Easy. Aš žinau. Vidurkis 5-6% įkalnė. Distancija nepilnai 7 km. Kažko nepajutau. Kad tokia visa Norvegija būtų, tai visai būtų neblogai. Taisyklė, kaip Oslas, taip karštas asfaltas. Lė asfaltą. Sorry. Tikiuosi padangos nesproks.
Čia toksai atvėsęs asfaltas, bet tik pravažiavau tokiu karštu karštu. Net pačiam šilto pasidarė. Ir šilto pasidarė ir nuo asfalto, ir nuo nerimo, kad nesproktų padangos. Nes žinot, visgi slėgis čionais geras ant mano padangėlių. Lieja, naujai viską lieja. Na, bet aš dar ne Osle. Dar man iki jo apie 10 km, iki pačio centro apie 10 km. Tai jau čia tiksliau Oslo apylinkės. Pagaliau, ta šalis, kurioje tiek praleidau kilometrų, tiek dienų, pagaliau pasiekiau jos sostinę. Ir dabar manęs laukia ambasada. Dar apsuku mažą ratuką ir lėkiu ambasadą. Ta prasme, bet tai kai dydžio ką? Eik tu, kai kruizas, kosmosas. Kosmosas. Aš tikrai nepratęs prie tiek žmonių. Blemo, kaip bus keista, kai grįšiu į Kauną. Na, aišku, Kaune nėra tiek žmonių, bet vis tiek minė nemaža. Kiek pripratau prie visokių kaimelių, vienkiemiukų Norvegijos. Ir bam, Oslas. Šiaip netaip jau į ambasadą. Atrodo antras aukštas. Palikau čia dviratį. Okay. Sveiki. Sveiki. Simonas ieškau. Aš esu Simona. Malonu. Malonu. Palikau dviratį apačiu. Gerai, aš dabar galvoju, galima šiaip gal dviratį būtų čia netgi, ar jis... Aš galiu jį atnešti. Jis visai taip simboliškai atrodytų. Gerai. Gerai? Gerai. Tarko? Aš galiu daryti šitą durį. Okei. Aš išleisiu. Kaip čia pas visos tos durys? Bus viskas su reiks paskambinti po to. Čia pačios atsidaro, nereikia. Buvau. Viskas su saugas visai jungta. Okei. Uždėjau mikrofonų. Sakė, paims interviu prieš, kol visi žmonės susirinks. Iš savo laptopo paleidau savo nuotraukas, tai bus mini toksai slideshow. Įdomu, kiek žmonių ateis. Bus gerai, ateis daugiau negu 5. Oslas pro langą, tiek tie aš jo ir mačiau. Kažkaip man nesiseka su Oslu, nes kai 2.15 atvažiavau, irgi greitai pravažiavau, dabar irgi greitai pravažiavau. Bet gera naujiena yra ta, kad Richardas, kurį jūs atsimenat iš anksčiau, dabar darbuojasi Osle ir yra apsistojęs viešbutį Osle. Tai kiek žinau, jisai man suderino žolytę viešbučio teritorijoje ir pusryčius. Tai po viso šito renginio važiuoju pas Richardą, paliksiu dviratį turbūt kur nors viešbutį, ir tada lėksim į miesto centrą, pavalgysim, pasivaikščiosim, pabendrausim. Tai nusimato šiandien velniškai ilga diena, nu, tarsime, jau pusę dienos praėjo. Tai
dar sekantis pusdienis irgi bus labai ilgas. Jo, nežinau, rankas tada filmuoja, tada su viena ranka. Nu, žiemą dar nežinau. Tai piksiu šipuotas. Žodžiu, va, užduoda man klausimų žmonės. Klausia, kaip laikau kamerą, tai va taip ir laikau. Ant galvos. Užsidedu iš priekį. Nu, aš... Lėmenė kokia? Anksčiau bandysiu dar ankstinti kelimasi. Keltis nelabai dar patamsiai steik, nes dabar šeštą dar tamsiu. Šeštą kelios. Ai, ant galo, ne? Labai jisai žinok, tau dar sunkiau būtų, jeigu visai ypatingai važiuoju. Dabar, dėkui. Dabar galvoju, kur čia jį prisukt. Maikiu, jau nebedžiaunigi, ne? Nebedžiaunigi. Ne. A tu nėna pririšti ant šitų šniurkų. Kažką sugalvos, tikrai. Gerai. Bet jisai čia negali tvirtinti, nes... Ne, čia tai nematys. Čia iš apačios. Gerai, dėkui. Kažką sugalvos. Nu ką, ir prišnekiu apie padangą. Gerai, dėkui. Malonu. Malonu. Dėkui, iki. Nu va, prišnekiu apie padangą ir nuleidu. Teks pompuot ir keisti. Taigi. Pratesimas blogo. Istoriniai momentai. Vietai pomidorų, vietą man popierių. Ir visą tai vyksta Lietuvos ambasadai Osle. Ant prašmatnau šimtamečio kilimo, bet who cares? Per šią kelionę čia pirmą kartą nuleidimą? Ne, antrą. Pirmą kartą buvo Suomijai. Ta prasme, aš apfaktas. Bet čia įpinė norėjai. Čia Lietuvoje nuleido, čia nenorėgėjai. Visas bačkas ant Lietuvos. Taip. Taip, Lietuvoje nuleido. Paskambinu mamą, taigi mamą aš Lietuvoje. Prie aš padangą. Čia galioja Lietuvos. Tai jeigu pabėgėlis, pavyzdžiui, įbėga į ambasadą, tai galioja tos šalies įstatymą. Ok. Aš dar nepabėgėlis. Klausia, paso galiojimo laikas dar nepasibaigė, tau tiek ilgai panavėlį keliauja. Kaip tik šansas yra pasikoreguot pratesimą. O, žinai, koks bairis yra, kad šiandien spalio pirmą pasibaigė mano gyvybės draudimas. Nusipirkusi atbangiai, kas spalio pirmos. Jau buvo užteks. Žiūri, kas nors išsėdo gal, jau prates. Nu, kas dievas atbangiai. Važiuojam, džidži, viskas kabina, posūkio išpjausim, ok. Ne, su orais dabar neblogai gandau, čia bus, tai viskas labai. O, oras, jau pasilgęs buvo, tiek ilgai vidiniai patalpoj nebūna. Vilniaus ar ką, tai gerai komfortiškai dėl orų pakankas. Dėkui. Jo. Vėliavėlė. Lietuvos vėliava. Minsiu ilsėtis. Minsiu pas draugą į kalną. Kiek rodo važiuoju dabar į kalną? Net nežinau. Septyni kažkas. Volmenkalnis. Aukščiausias slidinėjimo trasa, tramplinas. Ja, mano pusryčiai. Gerai, droną vietą ir tai gali pakelti labai gražiai gausias. Bandysiu. A, lietutis aišku gali. Na, bus kaip bus. Davai, sėkmės. Dėkui, kad atėjot, buvo smagu.
tikrai labai malonu. Aš taip gal pavydžiuosiu šiek tiek. Ok, ok. Kaip man buvo malonu. Dėkui. Gerai. Gerai. O tai pats kiek jau laiko? Norvegijoje 11. 11, eina savo. 8. Aš išvažiavau. Nu, nu, nu. Tai Osle, ar dar kažkur buvai? Visą laiką buvau. Aha. Nes aš išvažiavau realiai su savo grupe. Ir jinai susikrovėme su kaip smukis ir važiavom čia net su roko bendu. Aha. Bet po to išsiskirsim, mes su jūs kitai. Tai kuo dabar užsiemi daugiausiai? Tai dabar dainuoju chore. A. Sportuoju, mažiai atsirado kartite. Tai yra reikalų. Tikiu. Vigelando? Jo, Vigelando. Žmogaus, kuris savo visą gyvenimą atidavė toms kultūrom ir jas gamino. O iš metalo, ne? Ne, iš akmens. Akmens, ne? Yra ir metalinis, bet akmeninis. Iški gaila tamsok. Šitas va, vaikiukas, va, tai visos atvirukas, jeigu apie Oslo pasižiūrėsit. Tai... Jo? Jo. O tai kuom jis toksai žymus? Vat jisai simbolis ale miestai yra. Jisai, nežinau, jisai nieko nevaizduoja. Pikts berniuks. Nu. Čia iš abiejų pusių irgi tokiausiai. Ir tokie, ir kivirčiai, ir ginčiai, tarp pusėlio santykiai yra. Ir... Nu, antika žodžiu. Emocija. Žodžiu, Richardas pasitiko, sakė, apsistoja pilaitėj, nekukliai, tai kebabai. Tai ir tas iki 11. Blemba, nespėsim jie buvo. Nebent šiek galima, jeigu nori šiltą, nuvažiuot pasimt, maistą atsivežt, naidį pasieną ir paskui valgyt. Good. Atšalas, bet kom. Tau neturi... Ai, nu mikrobanginės net. O tai pasienį negalima valgyt? Galiu, palauk. Ne, ne, valgyčiau. Koks nuspręsi. Varom pasilysit dviratį. Jo. Kiek dabar valandų? 10. Ok. Čia prie pat, žinai, jinai. Da. Pizzerija? Jo. Nu. Tavo tažiuoja draugas, kur reikia pradėti. Kaip darbai? Kokį objektą čia turit? Didelis, tokį pastatą renovuojam. Tai visa brigada suvažiavus? Da, porą žmonių. Mhm. Nu jo. Kaip ir sakei, susitiksim kelionėje. Bet aš netikėjau, kad Osle. Gerai sakys, pasadu. Nuleido padangą. Nematėjai laivo? Instagrame laivo kaliau. Bet taip netikėt, ta prasme. Tiesiog pšš. Nu tai po biški. Ir pat pamatai, kad jau leidys, nu, kad sėda? Ne, žinai, pašnekėjau ir tada laisvas laikas. Nuėjom į kitą salytę, šnekam, grįžtų, minkštą padangą. O, blemba. O, kokia pilaitė. Ir žinai, ką daryt? Ar dasipūsti ir iki tavęs minti? Ar pakeist? Ai, sakom su šaiko, reikia keisti. Žinai, dar plus šiltai ambasadai. Tai aš turiu dabar dvi ir abi dvi keuros. Tai reikia susitaisyti. Aš turiu lopų, klijų. Bet įsivaizduok, istorinis įvykis. Ambasadoje... Ai čia? Ambasadoje keičiu padangą. Tarp smė, žmonės ten šiaip nepatenka į vidų, o aš padangą keičiu. Taip ir užrodinsiu blogą. Sakau, atvažiuoja draugas, sakau, čia daro vidų. Kam tu čia sakai? Tenais viešbutį, žinai. Ai, viešbutį? Sakau, atvažiuoja čia, sakau, filmą, kurie, sakau, pradėjau klaužinti. Aha. Sakau, ne, sako, čia negalima aplink viešbutį, nes jeigu užsidegs, tai tipo, visi žmonės turi išėti, žinai, jie turi kaip laisvą. Sakau, jo, bet čia kažkur kampai, jinai pradėjau googlinti Oslę, sakau, reikia, man reikia čia. Aha. Ne, pačiai, sako, aš, nu, žinai, recepšinė, kur dirba moteris, sako, aš... Neatsakinga? Sako, ne, aš sprendžiu, sako. Jo.
sakau, duok, sakau, menedžeriu, žinai, tai jau dabar nėra, sakau, duok e-mailą, sakau, parašysiu, tai parašiu ten didelį e-mailą, sakau, kuriam filmą, ten žaibu, tačiau, sakau, vieną naktį, sakau, manau, nieko blogo nebūs, labiau, kad, sakau, jis nemiega niekad, žinai, tai čia aš manau pasilik dviratį. Čia, ne? Okei. Okay. Čia šiaip saugu. Jeigu brangiausias daiktas, galima išnešti kambarį, noriu. Aš, nu, laptopą. Nu, nu ir ką sakai, ką tai, laišką parašiai? Tai kokį mailą. Aha. Ten turbūrėšis, kol filmą, kurią sakau, nu, čia... Dokumentika. Tai nieko netrašė, bet sabu parašiau, žinai. Čia žiūrė yra vieta ir, dabar esmėjom. Top. Nu, bramas, top jūr. Žodžiu, su Richardu apturėjom džakuzį, baseinas. Tai čia man visi pribumbasai. Tik išsimaudėm, nes buvau atsinešęs GoPro, GoPro nebuvo mikro SD kortelės, tai nieko nenufilmavau. Tai žodžiu, va. Viskas atsigavę, švarus. Einam dabar valgyti pusiau šilto maisto. Nes Richardas užsakė, ten dozės geras. Apsirengiu tik tais. Viskas. Tai šiandien vėl Osle atgaiva kūno ir sielai. Nu, ką čia turim? O, vaikeli. Išgaro, bet šilto? Jo. Šilto, žinau. Nes mes maudėmės kiek valandą turbūt? Valandą. Valandą ir užsisakėm maistą prieš tai, nes abudu kaip ir dirba iki 11, nu žodžiu, čia buvo ar reik maudytis į baseiną, ar varyt pavalgyti, tai užsisakėm maistą, padėjom, valėm nusimaudyt, dabar valgom, ragavom ar šilto. Šilto, seniai. Tai? Jo. Nes. Tu čia filmuoji, o ne? Tikriausiai. Čia, kas žiūri kameras. Ką? Kas žiūri kameras parkingo, o ką jie čia yra. Dar iš vadžių, žinai, dar nieks nieko nesako, dar iš vadžių žiūri, tarp sume, okei. Okay. Nes tikrai yra kameras čia. Jo, jo, yra, yra visur. Jau čia pasikviečia draugalį, ateik, ateik, žiūrės. Čia. Jo. Ne, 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 ne. Čia nesame. Smeiksi į asfaltą? Į kaktą asfaltą. Keturių reikia. Va taip visai ir miega čia. Na ir viskas, galiausiai diena užbaigta. Mano palapinė pastatyta lauke, tikrai ne parkingė. Čia nes ant žolytės, ant viešbučio vėjos. Ir čia man naktelė nusimato, o rytoj ryte gausi pusryčius viešbutį. Jeigi, Richardas suderino. Žodžiu, diena pilna įspūdžių, tuo pačiu ir nuleido padangą. Įplyšo mano uždangalas nepešnotomas ant ašių. Čia palapinė patys matėt, kaip biškį užpuliavo. Bet tuo pačiu užsukau į ambasadą. Nu, diena taip. Pilna ir smagių, ir nelabai smagių emocijų, tai sukaupu visko. Aš jau pavargęs ir snaudžiu, einu miegoti, atsigausiu. O rytoj nauja diena. Ir tikėtina, kad pradėsiu minti vėl per lietų. Į Oslą atvežiau gerą orą, bet panašu, kad su to geru oru išvažiuosiu su blogu. Na, bet aš jau kažkaip pripratęs, man būna tu tokia karma, kad jau kai reikia kažkur judėti, tai taip lietus. Žodžiu, iki draugai.